Lietuviai gali kurti, ne tik tai arti. Mes turime turtingą istoriją ir mūsų kultūros istorija iš tikrųjų byloja apie tai, kad Lietuva yra talentingų menininkų, mokslininkų kraštas. Nuostabūs dailininkai, poetai, kompozitoriai, mąstytojai. Visa tai yra Lietuvos dalis ir labai svarbi dalis. Todėl prisiminkime, kad mes turime neatsiprašinėti už savo egzistavimą pasaulyje, o praturtinti save ir kitus. Supraskime, kad kelias į ateitį šiandien yra pagristas ne jėga, gal netgi ne resursais ir ne dujų vamžiais, o idėjomis, vaizduote ir drąsa kurti. Tad kurkime ateitį ir nebijokime, ir viskas bus gerai.